Tai turbūt pats blogiausias būdas pakabinti manekenus prie savo parduotuvės. O gal čia taip pakorė vagiliauti bandžiusius vaikus? Kažkoks siaubo filmas. Turėtų būti smagu savo darbo dienas leisti dideliame puode, tai ypatingai atsispindi šio darbuotojo veide. Maždaug taip įsivaizduoju žmogų, kuris ką tik iš tavęs pavogė visus tavo pinigus. Galvojau, kad esu matęs visko, bet ar čia iš kryžiaus padarytas tualeto šepetys ir įmerktas į pupelių skardinę? Nenorėčiau sužinoti, kieno šis tualetas. Kalbant apie kryžius, man labai patiko šis bažnyčioje įrengtas kriauklės formos balkonas. Nežinau kodėl ir kam, bet neatrodo nei gerai, nei praktiškai. Dabar vis tiek turėsiu duoti bent 20 eurų, žinau. Ne. Nu turi gyvenk su savo tais velniais, nu tai ku man padaryti. Ši mergina norėjo pareklamuoti blizoną, bet matyt patingėjo fotografuotis ir uždėjo jį Photoshop'o pagalbą ir kėlė Instagramą. Tiesa, šiek tiek pražiūrėjo kelis labai svarbius dalykus. Šita čiuožykla kažkuo panaši į šiuos 2020 metus. Nežinau, kas ir kodėl sumanė ją tokią padaryti. Idėja gal ir nebloga, tik abejo ir labai saugu gerti per nosies šnervę. Šiai vyriški marškinėliai labai jau išryškina vyrišką krūtinę ir padaro ją itin iššokusią. Išnuomojamas kambarys palėpėje su vaizdu į kaminą. Pagaliau išaiškėjo, kokioje aikštelėje Robertas Javtokas treniruodavosi mėtyti baudas. Neįsivaizduoju, kas vyksta šioje reklamoje, bet tokio tualeto pirkti aš visai nenorėčiau. Čia turbūt liko cemento, todėl sumastė kažkur jį panaudoti. Labai gerai, jei naktį nenusivirti lipdamas į viršų. Įdomaus dizaino puodas, kurio rankena yra sunkesnė už jį patį. Kadangi svorio centras netolygus, puodas pats nestovi. Turbūt prašiausia nuotrauka, kurią kirpykla galėjo pasirinkti vaikų kirpimui reklamuoti. Tai atrodo lyg paskutinė jo nuotrauka prieš mirtį. Štai kaip išradingai padarė prietaisą kiaušinių triniams ir baltymui atskirti. Tiesa, tai apetito nelabai padidina. Nežinau, kaip pavadinti šį stilių. Panašu, kad moterėliai tiesiog ne visi namie. Pirmas ženklas, kad tu prastai rengiesi, kai tavo marškinėliai yra tokių pačių raštų, kaip autobuso sėdynės. Žiūrėk, nu turime žmogų. Ar jisai madingai? Man tai atrodo, kad jis kaip barsukas kažkoks iš tamsios gydo. Nesu Frankensteino anatomijos specialistas, bet man atrodo, kad dantis jis jau turi, tai kam taisyti antrus? Kažin ar tik nebuvo vietos, langą įrengti kokioje nors kitoje vietoje? Klasikinė dilema, jei nieko nedarysi, žus 5 žmonės, tačiau jei pakeisi bėgių kryptį, žus 6 žmonės, kažkas čia ne taip. Gal ir atrodo įdomiai ir egzotiškai, tačiau kaip ant tokio ištovėti ilgą laiką, kaip nulipti nenuslydus, čia gana aukštas akmuo, labai jau nepraktiška. Taupant vietą, požeminis parkingas ne visada pasiteisina, ypač tada, kai jis kylant sutraško viršuje esantį automobilį. Matyt, darbininkai statydami šį keliuką buvo arba išgėrę, arba turėjo per daug laiko ir per mažai darbų, ir patys jų prisigalvojo. Mėgaukis masažu, bet kur ir visada. Ofise, namuose, mašinoje, palaka, gal ne prie vairo. Ačiū, kad žiūrėjote, irgi kitą kartą.